Nežinau, ir man tai yra taip gražu. Ir... Tai vat labai keista, kad šitas yra irgi A. Pienas nesurūksta, o šaldytuvė surūksta. Tėtas su mumis krupinė, o mama be nieko, Brigitas su krupinė, Evita be krupinės, mama be krupinės ir šio. Bet aš namuose pajodysiu Minecraft, kaip žaisti, kas nemoka. Ir šio bus viskas gerai. Ir, nu, aš galiu normaliai kalbėti. Nu, va, man normaliai kalbėti. Bet. Va, čia vat, esu ledinas. Thank you.
Aš jau nebežinau, kelinta diena čia yra. Man atrodo, devinta, kaip mes esam čia. Video jūs dar nematėte iš kelionės, matėte daug nuotraukų Instagram'e. Ir iš tikrųjų būtent dėl to, kad mes pastoviai kažkur keliaujam, kažką darom, kažkur žiūrim ir panašiai, tai dėl to aš nespėsiu redaguoti. Šiandien yra pirmadienis ir aš prisėdau redaguoti pagaliau kelionį pirmą video, jau yra sukelta viskas kompiuteriai. Buvo praeitą savaitę problemų su internetu, ten kažkas, tai kažkoks daiktas buvo sugedęs. Tai dabar išlindau iš dušo, iš tikrųjų kaip ir priklauso atostogų, yra apie 15-12. Tai va, tai išsimiegojau, pagulinėjau, pažiūrėjau YouTube'ą, papusryčiavau ir va, pagaliau išsimaudžiau. Iš tikrųjų, nežinau, mano planas yra toks paredaguoti, tada galbūt, pažiūrėsiu, kaip man čia užtruks, galbūt padaryti vieną darbinį tokį darbą, turiu ten sudėti nuotraukas gražiai. Tai nėra toks didelis darbas, bent jau atrodo, bet, na, žodžiu, valandėlę gal žims. Tai va, nes rytoj kaip pridirbu ir man reikia tai pateikti, o na, žodžiu, esmė, kad visas šitas reikalas iškilo penktadienį, kad reikės man ir rytoj, tai penktadienį galvoju, ne, tik to, savaitgalį, šeštadienį visą dieną buvom prie Mamlano, sekmadienį, vat, vakar iš tikro buvom prie ežero, po to vakar nuvažiavom saulės palydės, tai kas tai va, dar? Aš atradau sportinės liemenėlės ir kadangi pas mus vėl atėjo karščiai, nu, karščiai, su Lietuva lygintai, čia nieko karšto, kai man sako, iš Lietuvos kalbėjo su vienu žmogum, sako, pas mus atvės, sako, iki kiek, sako, iki 24, o pas mus dabar yra 23 ir čia yra karšta, bet iš tikro tas karštis jaučiasi visiškai kitaip ir aš nemoku pasakyti, kodėl, tarkim, namuose sėdint, čia yra to žaliuzės, iš lauko pusės. Tai kai jos yra nuleistos, tai yra ok, bet aš dabar pasikėjau būtent dėl truputėlį dėl šviesos. Nes kažkaip tamsoje sėdėti, tarpsime, dienos metu saulė už lango sėdėti su elektra, nežinau, man nepatiršta. Ir sakau, ar čia dėl to, kad tai yra tarp kalnų, ar kaip, aš nežinau. Ir vakar mes buvom prie ežero ir prie ežero buvo labai įdomu, nes iš tikrųjų plaukė ten žmonių labai mažai. Gal, nežinau, 5 žmonės iš viso, šiaip vaikai pagrindė, langas atidarytas ir plaukė labai mažai žmonių, vaikai dažniausiai maudėsi, šunys taip pat lenda be problemų. Ir kas dar? Ta prasme, ir ten aš atsiguliau pagulėti ir aš jaučiu palei žemę gulint, ta prasme, dega kūnas. Aš buvau išsitepusias PF 50, bet kūnas tiesiog degė. Žodžiu, labai labai keista. Tai šiandien planas yra toksai vėl nueiti, bet aš sakau, mes turim kalnus toj pusėj, ir ežeras yra tenai. Tai gal dėl to, kad na, nežinau, kodėl šitaip yra. Nes temperatūra tikrai nebuvo aukšta. Tai dabar sako planas koks yra. Paredaguoti šitą, padaryti darbą darbui. Nu, pabūk ramiai. Tai va, ir tada galbūt bandysim nueiti kitą ežerą. Iki ežero mums yra 2 kilometrai. Tai galvoju eiti tokiam laikui, kad mes jim pasimaudytume. Ir tada vyras grįždamas iš darbų mums paims. Idėja. Tai va, nudirbti temdama į naktį ir tada susisieksim vėl. Planas kuliganas. Atėjomės prie ežero, jau aš praplaukiau vanduo, tai ir baitėlė ir negilu, tik tiek, kad tokia akmenė, ant kurių atsistoja ir labai nefainai paslysti. Dabar nuėjo vaikai. Aš dirbu saugotoje. Ten yra kelias už nugaros. Tai va, šiaip pasižiūrėjom, atėjom per 25 minutės iki šitos vietos. Ir kaip įdomiai, aš šiandien išsitepiu kremų ryte. Dabar visus kojas lydžios tokios. Kai sušlapo. Tai va, tai žodžiu, linksminamės. Labas rytas. Čia pas mane viskas susisukė. Žodžiu, ką aš norėjau jums pasakyti? Norėjau pasakyti tai, kad rytoj mes iš šito būtų išsikraustum. 10 dienų likusias gyvensim kitur. Ir vakar žiūrėjau kaip čia, per Google Street View, ar kur aš ten, nežinau, žiūrėjau, kur mes gyvensim, kaip ten atrodys, koks vaizdas šalia ir panašiai. Taip, galbūt mes matysim kalnus, galbūt matysim tą skardį didžiausią Prancūzijos 700 metrų pro langus ar ne pro langus, nežinau, nes gyvensim pirmam aukšte. Bet šitas vaizdas, aš vakar net juokiausi visiems šeimos nariam, sakau, aš atsikėlusi dieną ryte,
vakare, bet kada, ta prasme, žiūriu pro tą vaizdą, pro langą į tą vaizdą. Ir aš tiek nuotraukų esu padarius, kad, nežinau, ir man tai yra taip gražu, ir toks kaifas, ir taip galvoju, rytoj atsikelsiu ir paskui to vaizdo nebebus. Aišku, reikia džiaugtis, būti čia ir dabar ir mėgautis tų momentų, tai ir nežinau, man, sakau, man kalnai užbūrė ir man vienas žmogus yra sakęs, kad, sako, tu pamatysi, kaip kalnai veikia. Tai iš tikrųjų, man ir buvimas, ir matymas, ir atrodo, noris ir pasimėgauti, ir noris įsiamžinti, į kažkur turėti. Žodžiu, nerealiai. Aš jį paguliu savo ir tikėliau, kuris laikas, dabar yra 11 valanda ir irgi tokia mintišoja, aišku, aš čia turbūt bėgu į priekį prieš traukinį. Esmė, kad kažkada šitos atostogos baigsis ir kažkada reikės grįžti į darbus. Tai aš manau, kad bus nelengva, bet tai dar negreitai. Tai va, tai ką aš norėjau dar pasakyti, mes kiekvieną dieną dabar einam prie ešo, 3 dienas jau iš eilės buvom, tai šiandien vėl eisim. Tik norėjom pasitvarkyti namus, nes realiai, na, rytoj vakarą jau reikės raktus atiduoti, tai o mes čia taip gyvenam, nu, atostogų ritmu. Ir ką, reikia suredaguoti jums video, nes rytoj kraustysimės, tai nebus galbūt šiandien dar vakare, norim čia nuvažiuoti į vieną vietą, prie vieną ežeriuką, kur vyras parodė nuotrauką, sakau, kodėl tu tik dabar rodai. Iš tikrųjų, praeitą savaitę buvo ganėtinai vėsi ir mes ten būtum tiesiog per šalta būtų buvę, nes ten yra krioklys, kaip supratau, šalia, ar kažkas tokio, ar šaltinis ten. Tai va, tai kadangi šitą savaitę jau čia yra karšta, 28. Tai va, ir dėl to mes važiuosim šiandien. Tai va, reikia pasitvarkyti, reikia video suredaguoti, reikia pradėti daiktus susidėti. Aš nežinau, ar aš tam būte, ar kitam būte pradėsiu filmuoti tą video apie tai, kas pasiteisino ar kas nelabai. Man iš tikrųjų šitam būte trūksta, net nežinau, trūksta kaubūt sienų, trūksta kažko, kur kaip patogiai išsidėlioti, nes nėra palangių. Man čia būtų tobulo pasiteičiant palangės kamerą, nes sėdėdama galėčiau filmuoti, bet palangių tiesiog nėra. Tai va, tai tokie dalykai. Tai žodžiu, einam pusryčiau, tai dabar nevažiuom specialiai į parduotuvę, kad nereikėtų kito būtų atėstys daug maisto, nes tikrai nusipirkom pakankamai. Ir vaikai, mamo, ką valgyti, ką visko atsidarykit, šaldytuve tikrai maisto yra. Bet toks mes namie pripratę, kad tai yra pasirinkimas, tai jo yra vis dar, bet mažiau. Tai tiesiog važiuosim, kadangi mums bus, kaip sakant, nežinau, turbūt 200 metrų iki parduotuvės, nes mes gyvensim didesnė miestelį negu Levardas. Tai, žodžiu, bus paprasčiau ir nueiti kažką nusipirkti, nes dabar tai reikia kažko reikia, tai reikia važiuoti arba va, 2 km, daugiau kaip 2 km žingsniuoti, bet į tokią mažulytę, na, aš jau minėjau, kaip aibės dydžių. Tai va, tai einu pusryčiauti, sėsiu redaguoti ir ką tada. Savaitgalį bus dar gražių vaizdų. Ai, ir aš pradėjau sakyti apie ežerą, tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi tuo, kad čia saulė yra kitokia ir aš nežinau, jų matos, nesimato, nu, jūs turbūt ir per kamerą nepersiduos, tai. Bet aš labai gražiai rudai degu. Labai gražiai. Ta prasme, nu, nerealiai. Aš Lietuvoje bent truputį gaunu saulės, aš kartu raudona kaip vežys, lupuosi ir taip toliau. Dabar aš taip gražiai, nu, negaliu. Aš žiūriu vakar net į savo koją, žiūrėjau pagaliau kojos nesūrios. Lietuvoje aš net nemėgstu degintis ir ta prasme, būtent todėl ir nemėgstu, kad aš galiu prisitepti kremų 50 SPF, teptis, ten nežinau kiek, sėdėti pavėsį, aš vis tiek sudėksiu raudonai ir tiek. Tuo tarpu čia aš tiesiog su kepurė, su akiniais, maudimosi kostiumėliu ir viskas. Ir ta prasme, pasitepu pečius lengvai ir pasitepu vat kelienius, nes kažkaip kelieniai labai keistai dega. Tai pirmą dieną tepiausi labai daug, bet įdegiau šiek tiek vis tiek ir į mane visi taip žiūri, ko ne čia taip tikrųjas, nes niekas nesitepa. Nu, čia skonio reikalas, bet vakar mažiau ganėtinai daug vėl tame žarė ir kol išlipi, paskaiti knygą, pasidegini, pasitepi, va taip kažkaip tai. Ir žiūriu, mano kojas ruduoja ir taip, kaip gražu, negaliu, nežinau, aš ta prasme, aš niekad ne. Tai man nepatinka suskrūdęs kūnas, rudas toks, kaip sakau. Bet aš mačiau, kad aš esu pernelyg balta. Ir aš sakau, manęs niekad neimdavo saulė. Gal čia, kad yra aukščiau, gal kaip, bet atrodo, jeigu aukščiau, tai turėtų dar labiau degti. Nežinau, bet žodžiu, labai gražiai. Tai va.
Gerai, gana prišnekėjau 6 minutės ir naudos jokios turbūt, nes apie orą. Bet kartais reikia ir tokių, kad pasidalinti savo tokiais potyriais ir visu kuo. Ir vėl skamba 11 valandą, skamba bažnyčios varpai, nes šiandien toli yra bažnyčia, kurią aš, man atrodo, rodžiau kažkuriam video. Tai va, einu žiūrėti, kad mano šeimyną veikia, nes visi mes dabar esame miegaliai. Ir sakau, bus sunku. Ir šiaip dar mano visi vaikai šiemet, tai vienintelė metai bus, kai visi trys vaikai eis į mokyklą, nes Brigita jau kitais metais baigs mokyklą, Aisis va tik ir pradeda šiemet. Ir istorija tokia, kad man jau reikės trim vaikam ruošti daiktus į mokyklą, tai grįšim po atostogų ir tiesiu taikymu. Ruoštis mamų mugiai, peržiūrėti daiktus, rūbus, uniformas ir visokai mokyklai, ko reikia, ko nereikia, tai žodžiu, kiti rūpėšiai, kiti vargai. Bet ne apie tai, dabar mėgojomis. Grįžiu vaizdu pro langą, poilsiu, ilgų mėgojimų ir tiek. Kol kas iki. Papusirčiom ir galvoju, pasidalinsiu su jumis keliais tokiais atradimais, kas man čia patiko, gal kada nors, kas nors važiuosiu į Prancūziją ir ieškos kažkos skanaus. Aišku, skonis, kaip sakant, dalykas, tai turbūt pirmas dalykas iš visų šitų, ką atradom, tai tiesiog Carrefour'e ieškojo mogienės priblynų ir paėmė šitą. Tai yra kaštonų, tokia kaip pogienė. Ir realiai jis atrodo galbūt visai negražiai. Tu aš atidarysiu. Va toksai, realiai jis kažkuo primena medus, uogienį, toks labai įdomus skonis, labai įdomus derinys. Ir šitą tikrai pirksiu ir noriu net kiekam parvežti į Lietuvą lauktuvių. Žmogui, kuris mūsų namus prižiūri. Tada kas dar atradimai? Iškojau sūrio, tai tikliau varškės, nes man, aš nežinau, aš mėgstu varškę valgyti ir čia jos nėra. Tai nusipirkom tokį dalyką, kur ale tai kaip įvarškia panašus, bet ne, tai yra jogurtas, tai yra kaip mūsų būtų, kaip čia, nu, natūralus jogurtas, be nieko, bet yra kilogramas ir mes vis neįveikiam, nu, gal šiandien pavyks. Ir tada čia buvo irgi nupiešta kaip varškiai ant pakelio to viršutinio 8, man atrodo, pakuotės buvo. Čia yra tokios kaip išplaktos, aš vat pavalgysiu, kitus skanumynų parodysiu galbūt. Tai toks, nu, nežinau, šitą kartočiau, šito tikrai ne, bet tiesiog norėjau parodyti, kad neapsigaukit, jeigu ieškosit varškės, tai jinai atrodo taip, paveikslėlė neatrodo kaip varškė, bet ne, tai yra toks išplaktas, na, nežinau, jogurtas, grietinėlė, kažkas, bet tikrai ne varškė. Tada kitas dalykas yra, neprisimenu iš tikrųjų, kurioje parduotuvėje pirkom, bet ir ženklo nerandu, arba tai galėjo būti arba Carrefour'as, arba iš tikrųjų, mes daug kur pirkomės ir Carrefour'e, ir Super U, ir Lidl'e, bet turbūt čia bus ne iš Lidl'o tikrai. Tai va tokie norėjosi kažko pusryčiam, ir, nu, nebūtinai pusryčiam, bet tiesiog kažko greitai paruošimo. Ir neprisimenu, kiek milijonų metų nevalgiusi žuvies pirštelį ir pamačiau čia, nu, bus kaip bus ir kaina tikrai nebuvo labai maža. Na, čia daug ko kaina nemaža, bet tiesiog. Tai yra tikrai žuvis, tikrai nėra, kad ten sumalta, permalta 15 kartų ir kas mane nustebino, kad reikėjo kepti, kur čia buvo parašyta, va taip, kepti 14 minučių keptuvėje. Tai ir va taip nusiema, tai aš nežinau, įdėjau tiesiog, kad nepabirėtų. Ir dar toks dalykas yra ant kiekvienos pakuotės, va kaip čia, yra užrašyta naudingumas. Tai va labai keista, kad šitas yra irgi A, kaip ir tas. Šito neprisimenu. Tai va, tai žodžiu, tokie atradimai, sakau, kepė 14 minučių, tikrai žuvis, ne kažkokios atlikos. Ir dar vienas dalykas, kurį paėmėm paragauti kaip tokį skanumyną, saldumyną prie kavos. Tai yra kažkoks oficialus tradicinis receptas ir realiai tai yra toksai, sakyčiau, kaip mūsų žagarėliai, kaip mūsų gal netgi skruzdėlyno lakštai. Jie yra tokie daug pacukruoti, jie tikrai kepti riebaluose, plonyčiai. Tai kas neįprasta, yra citrinų prieskonis, bet aš paskui žiūrėjau sudėti, tai yra parašyta aromė citronų, va matote yra. Tai žodžiu, šiaip tikrai įdomus dalykas, ta prasme, patriaukšti visai nieko ir kas įdomiausia, kad pavyzdžiui bandelės, aš irgi bandelį tarp tik 100 metų nevalgiu, net dabar pagalvoju, tai bandelės kažkaip galėtų imti šitą, o šitą man maksimum 2 tie lapeliai ir viskas ir daugiau nesinori, kažkaip labai pasisotinti. Tai va tokie
patiekalai, ne patiekalai, produktai, kuriais norėjau pasidalinti. Ir tiesiog galvoju, kad aš tuo juos sunaudosim, kai kuriuos ir nebepirksim, tai gal kažkam kada nors gyvenime pravers. Tai va, tai tokie. Dar kartą parodau. Tokie visokie. Tai va, tai šitas mano kol kas favoritas ir aš jį tikrai, tikrai pirksiu ir vešiuos. Ir sakau, mes gyvensim, ko man rankos dreba. Gyvensim nuo rytojaus jau kitoj vietoj ir prie pat super jų. Tai šitas bus pirmas į trasą. Tai va, einu tvarkytis. O ten išėjimo mėsą iš šaldiklio. Kepsim šiandien kepsnius. Tai va, žodžiu, čia tas, nežinau, sakau, kas čia yra jogurtas, ne jogurtas, kaip tai pavadinti, tokia va, putos kažkokios suplaktos. Tai va. Bandžiau čia filmuoti vieną video dalį, tai per 3 kartus šiaip netaip nufilmavau. Ir dabar laukiam, kol baigs skalbti skalbimo mašina. Kaip sakau, jinai yra pirmam aukšte, mes gyvenam kaip ir trečiam. Tai reikia lakstyti, nes visa skalbimo mašina yra ant viso namo. Aišku, čia tų tokių vietų, kiek čia 1, 2, 3, 4, 5, man atrodo 6, tokie kaip būtai, kažkas tokio. Tai va, ir eisim tada, bandysim eiti prie tokio upelio. Valandų yra ganėtinai daug, tai nežinau, kaip čia šiandien viskas susidėlios, nes kažkaip susivėlinom, tai tą daryti, tai tą, tai namus pasitvarkėm, truputėlį pradėjo daiktus rytoj dėtis ir tiek. Tai nežinau, einu padaryti porą darbelių, žiūrėti ar baigas tilpti ir keliam.